Labas, Ona. Pirma. Labas, draugai. Visi dalyviai. Kažkaip pasikeitė kamera, kažkaip Facebookas vėl kažką daro. Visiškai labai didelis aš. Keista. Ok. Svarbu gerai girdit ir matot. Labas, Inga, Romai, labas, Ramūnai, labas, draugai. Man reikia iš jūsų, kad jūs pasakytumėt, kad viskas va taip. Kaip visada, reikia pasidalinimų, laiko, komento. Tai yra pasakyti labas. Ir pasistengsim šiandien praleisti, nu, man turiningai tikrai vakarą. Tikrai turiningai, nes mąstyti, analizuoti, keistis man patinka. Jums tikėtina irgi, kad nes jūs sėdite čia. O ne žiūrit, nežinau, kažką, kas nu, neduoda tos prasmės, kokią mes čia bandom gauti. Man pasisekė, kad aš esu šioje pozicijoje, nors aš pats labai mėgstu mokintis, klausyti protingus žmonės, domėtis, analizuoti, bet man pasisekė, kad aš šitoje pusėje galiu kažkam padėti, atiduoti tą, ką turiu. Aš labai dėl to džiaugiuosi. Taip, ok. Turiu klausimų, kiek čia jų gaunasi? 3, 4, 5, 6, 7, 8 klausimai. Ir be abejo, nu, kažkiek gal užgaudysiu ir ką jūs pakomentuosite, bet kai supratau, geriausia gaunasi taip, kad jūs visgi iš anksto parašot man klausimus. Ten aš juos įdedu ir nesižvalgydamas į komentarus, nes šiek tiek nukrypsiu to nuo temos. Nors man patinka gyvai, be abejo, kaip įdomu, kada kažkas man rašo, klausia, mes kartu kažką išsprendžiam, prieinam prie kažkokio tokio bendro supratimo, tai yra smagu, jūs irgi tą žinot, kas smagu, bet tai blaško, todėl aš taip imu klausimą ir stengiuosi giliai jį apmastyti, išanalizuoti, padaryti kažkokias išvadas. Be abejo, visada mano išvados tai yra ką daryti, kokia to pasiekmė, kokia to gali būti rezultatas ir turbūt kokie gal 60-70 procentų aš dalinuosi savo patirtimi. Tikrai turiu nemažai patirties ir dalinuosi savo patirtimi, kaip aš daryčiau vienu ar kitu atveju, ką jūs užduodat klausimą. Tai susijęs su verslu. Į vaikų auklėjimą aš nesikišu, nuomonę aš galiu pasakyti, bet aš sakau visada tai yra nuomonė. Bet santykiai, savybė, asmenybės transformacija, verslas, idėjos, inovacijos, startupai, tai viskas mano gyvenimas daugybę metų, todėl aš to dalinuosi. Ir tikiuosi, jūs taikot. Ok, labas, labas. O, jau mūsų 120. Super. Gerai, draugai. A, jau 3 minutės po. Taip, žiūriu. Labas, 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 labas. Taip, labas. Klausimas, Pavelas klausia. Ar su Zizu dar palaikote ryšį? Senai nebe. Taip. Ok. Taupau jūsų laiką. Ir taip. Okay. Važiuojam. Vytautas užduoda klausimą. Kaip suprasti, kada iš savęs per daug reikalauji? Ar galima spręsti pagal rezultatą? Na, omeny turiu, kad darai daug dalykų per dieną ir kai gale dienos padarai analizę dienos padarytų darbų ir jei rezultatas visų darbų tenkina, ar tada reiškia, kad savęs nespaudi ir judi tinkamu greičiu? O jei vienų darbų rezultatai tenkina, tai kitų ne. Vytautas susipainęs kai klausimų. Tada ar galima sakyti, kad reikia susikoncentruoti mažiau darbų, kad gautum norimą rezultatą? Ar tinkamai suprantu, kad reikia pajusti, kurioje gyvenimo srityje nori patobulėti, pagerinti? Nu, savigyda, santykiai, karjera, finansai. Nu, žinot, jo, norėtųsi tokia mestelti, ne, kaip man kartais tos citatos, kurias aš irgi mėgstu, bet tos frazės tokios jau, nežinau, jos realybėje nenaudotinos. Citatos visokios, ne, tokios frazės. Motyvaciniai šūkiai, jie tokie nenaudotini, bet visi juos žino. Ir norėtųsi irgi tai čia tokį mestelti, taip kad reiškia, nu, nežinau, kokia čia pasakyti, čia tiek daug visokio apie veiklą padaryti, spėjai, nespėjai, tai gali pasakyti, jeigu tu jau laimingas jautiesi, reiškia, gerai gyveni. Nu, arba ten dar ką nors. Norisi giliau pakapstyti. Aš taip su tą klausimą galbūt taip sukonkretinsiu. Reiškia, koks mano veiksmų matas po darbo dienos, sakykime, po mano dienos, kurio aš praėjau.
kaip pamatuoti, ar aš darau pakankamai ir tas rezultatas yra tinkamas, ar aš galėčiau padaryti daugiau. Aš tokį klausimą savo uždavinėju visada. Ir kartais atsakymas į šitą klausimą, jis yra toks ezoteriškas, dvasiškas, žinot, neapčiuopiamas, kurį nepaskaičiuosi, nepamatosi, o gali tik pajusti. Ir aš kalbu dabar ne apie laimę. Aš galvoju taip, aš prieėjęs prie tokių išvadų, ne, ar ką galiu vat, Vytautui parekomenduoti. Visada mes būsim padarę nepakankamai. Visada mes galvoje turėsime daugybę variantų, kad galėtų būti kitaip. Bet tai dažniausiai būna po. Po. Todėl aš jau nustatęs tokius dalykus, žiūrėkit, kurie man įveda širdyje ramybę. Ar aš padariau šiandien viską, ką galėjau? Ką galėjau prieš pradedant tą daryti? Ne po to, kad, o, dar galėjau tą, bet tai jau po to. Tada tu to nežinojai, kai tu darėjai ir pradėjai. Bet būna taip, kad aš žinau, kad reikia padaryti, tarkim, ir aš nepadarau. O čia jau nepakankamai. Čia jau blogai. Tai aš stengiuosi šitą iš gyvenimo eliminuoti. Tai vat pas mane toksai. Ir kaip sako, ir va čia vėl citata neateina, kad padaryk viską, ką gali ir bus to gana. Tai vat mes ką galim, tai ir padarom. Kodėl aš turėčiau blogai miegoti naktį, galvodamas, kad jeigu dienoje būtų 100 valandų, tai tada, nu bet tai to nėra, yra realybė. Ir sakau, mano kriterijus yra toksai, va tai jeigu aš žinau, kad šiandien reikia padaryti ir aš galiu padaryti ir laikas ir suspėsiu ir aš nepadarau, tik tada aš galiu save plakti. Viskas kita padaryk, ką gali ir bus, kas bus. Irgi gera citata. Iš tikrųjų, nu iš kur mes galim žinot, kad jeigu mes tik po to tokie protingi, gailimės, pykstam, bet kam? Tai beprasmės. Tada aš maniau, kad aš darau viską, ką reikia. Ir aš kartais net sakau, kad galbūt klaidų mes nedarom, nes mes tada, kada darėm, mesgi tikėjom, kad mes darom gerai. Kas daro iš jūsų? Darau tokį nesąmonę, darysiu toliau. Ne, jūs galvojat, kad nu pavyks, išeis. A po to, op, nepavyko. Ir ką? Kodėl jūs turite save kaltinti? Čia toks sąmoningas pasirinkimas, o suvokimas. Nu tada aš maniau, kad teisinga. Dabar ne, be abejo, prie to prisideda visokie ateina artimieji. Aš tau sakiau, pat aš tau ta. Aš taip ir žinojau. Nu taip, čia jūs kitus žmonės toli nuo savęs. Nes jūsų gyvenimas yra jūsų gyvenimas. Negali niekas jo nesutvarkyti, nepakoreguoti. Todėl aš tokį taikau metodą, pabandykit. Jeigu kas irgi jaučia tokį, vat, kad dienos pabaigoje, ar savaitės pabaigoje, arba metų išvados ir pradeda save kaltinti ir nesąmonė. Mes visada galim daugiau ir geriau, bet mes darydami tai, jeigu darom viską, ką žinom, to gana. To gana. Ir man tai vienas geriausių metodų. Toliau toks kaip antra dalis, čia turbūt daugiau kaip į saviugdą. Vytautas klausė, nes yra mūsų keturios gyvenimo sferos, tai yra saviugda, santykiai, karjera, reiškia finansai, ne, ir toks kaip laisvalaikis. Kodėl aš jį skaitau svarbią sferą, nes iš tikrųjų mes nemokam ilsėti, mes nemokam atsipalaiduoti, dėl to mes persitempiam, o net ir mokslas įrodo, kad jeigu mes nemokam protą atitraukti nuo kasdienės rutinos, jis visada įsitempęs. Ir tada paskui bus stresas, psichinės lygos, ten visokie, visokie dalykai, kad mus atjungtų. Pailsėti. Nu, liga, dar kas nors ir taip toliau. Depresija, sakykime, kad, nu, todėl reikia duoti. Todėl ilsėtis irgi reikia mokintis, aš mokinuosi, sunkiai gaunasi. Todėl į tas keturias sferas, taip, teisingai, bet čia daugiau liečia mūsų galbūt tokį suvokimą apie gyvenimą, kad kažkokioje tai iš tų sferų, jos visos vienodai svarbios, yra pas mane problema. Ir dirbdamas su ja, tarkim, gerindamas joje nu, kažkokius dalykus, man pradeda sektis ir kitur. Nes yra labai įdomus dalykas, kad pavyzdžiui, norint uždirbti pinigus, pasirodo kartais reikia dirbti su santykiais. To, kad santykiai yra priežastys, kad jūs, pavyzdžiui, negalite uždirbti. Būna atvirkščiai, koks nors, pavyzdžiui, savybė reikia užsiimti, kad turėti puikius santykius. Ne? O kiti sako, ne, santykiai yra tam, kad su santykiais, darbas dėl darbo ir taip toliau. Ne, nes mes tokie žmonės dideli, didelės esybės. Jie todėl problema, tarkim, kuri yra, mes norime spręsti, dažnai slypi ne ten tiesiogiai, o kažkur kitur. Nu, toks platus atsakymas. Taip, ok.
Vytautai, okei, gerai, kad pažiūrėjau, super. Jo, liuks. Gerai, kad pataikiau. Gerai, važiuojam toliau. Jo, iš jūsų pasidalinimas, laikas, jeigu patinka, jeigu tik patinka. Taip, Viltė klausė, diplomo vertė 21 amžiui. Ar verta iš karto mokyklos veltis į studijas? Kaip vertinate pats, kaip žmogus, kuris ne vieną verslą turintis, ne vieną darbuotoją ir taip toliau? Noriu kažko naujo pasakyti, žinot, nes aš tą nuomonę turiu apie tai. Aš dabar prisiminiau kažkodėl, kad senai, senai, kai tik pradėjau eiti tos tokios savydus kelių ir pradėjau suvokti žalą daromą, pavyzdžiui, mokyklos, aš dabar nesakau, nereik mokyklos. Ir niekada nesakiau. Prisimenu, mano vieno draugo žmona sako, ką, dar vaikam į mokyklą nereikia. Kodėl kiti taip supranta? Ne, man tada atrodė, paskui aš supratau, tave, kad pripažins, sako, tu nesidomi, ką daro tavo vaikas mokykloje, tave gąsdina. Ir tu bijai pasiekmių, todėl geriau kitą apkaltinti, kad jis nusišneka ir toliau tęsi tai, ką tu tiesi. Bet čia ne tame esmė. Ir diplomas. Gerai, yra, sakykime, tos tokios laisvesnės profesijos, apie jas aš geriau kalbėsiu. Bet tos, kaip sakyti, tikslinės gal, ar kaip čia, tiksliukų, ar, nu, žinot, yra toks išsilavinimas, toks diplomas, kuris būtinas darbą atlikti. Na, būtinas, tu negali kitaip. Ten teisininkas, galbūt odontologas, daktaras, inžinierius. Tai yra neišvengiama, kad to reikia. Nu, niekas iš jūsų neis, sakykime, nes pas savo mokslį, kokį daktarą, chirurgą ir taip toliau. Nors gal jis galėtų išmokti, bet nežinau, kiek žmonių sužalotų. Aišku, aš nesakau, kad visi daktarai, kas turi diplomą, ne, ar kvalifikuoti, jie geri ir taip toliau, yra žmogiškos savybės. Tai vat apie šitas profesijas, ne, kuriam reikia diplomo, aš nekalbėsiu. Aš kalbėsiu, jų nedaug, tarp kitko. Ir aš jau iš vis nenoriu lėsti gąsdinančių skaičių, kai 80 žmonių nedirba pagal savo specialybę, turėdami diplomą, nedirba. Tai vėlgi tada jo, aš galiu turiu teisę kalbėti iš vis apie labai daug procentų žmonių, ne, nes nu, iš esmės. Ar reikalingas mokslas tam kontekste, kai tu eini tą mokslą, baigi, gauni tą diplomą, bet jau tu, eidamas egzaminus, žinai, kad tu nedirbsi šios profesijos, ne? Jo, keista. Keista. Viskas pastatyta, matot, gerai, nu, pradėkime galbūt nuo pradžių. Mūsų sistema sukurta taip, kad būtų saugu. Visos sistemos. Tai yra mūsų sociumas, mūsų visuomenė. Jinai siekia saugumo. Ir kad būtų saugu ir aišku, kas yra kas, kur yra kas, ką daro, ką darys, ką gali, ką moka. Kuo daugiau kontrolės, tuo daugiau saugumo. Nu, sakykime, kalėjime. Kodėl kalėjime, nu, sąlyginai saugu, ne, taip, nu, sakykime, ne. Kodėl? Nors tengi, nu, sakykime, patys baisiausi žmonės, bet. Nu, nežinau, sužalojimų ir mirčių mažiau negu paprastam pasauliu, kur žmonės, nu, nenusikaltėliai, ne, o nusikaltėliai tenai, nes yra labai didelė kontrolė. Nes jeigu būtų ten palaida balanų, tai ten būtų baisu, ne, tai vat kontrolė sąlygoja, sakykime, tokią tvarką. Kaip tai padaryti? Kaip? Nu, reiškia, įstatyti žmogui rėmus. Ir rėmus, religinius, dogmatiškus, socialinius, šeimos. Finansinius, pririšti, suvaržyti, gąsdinti ir taip toliau. Kodėl? Tam, kad iš tikrųjų mes žmonės iš tikrųjų esam arti gyvūno, ypač kas neturi išlavinto emocinio intelekto, moralinių normų neturi. Ir žmogus gali padaryti bet ką, nežinau, dėl kažkokių savo užgaidų, nežinau, tikslų ten, kažko tai, o to jis gali. Todėl jis yra varžomas. O kaip jį varžyti? Kuo anksčiau? Drausti daryti tai, ką jis nori. Drausti svajoti, neišsigalvoti. Klausyti vyresnių, neprotingesnių, ne tie, kurie siekia, kad jis būtų laimingas, bet vat, vyresnių arba autoritetų. Tai yra nustatyti į rėmus. Ir po truputuką, nu tie rėmai, ką, jie irgi yra. Tai tu iš pradžių ten turi darželį klausytis auklėtojos, ne. Po to tu mokyklų daryti, ką tau sako. Negali išklyst, negali nieko išgalvoti ir taip toliau. Tik tai, kaip vat, turi būti. Atpratina mąstyti, atpratina plačiai matyti pasaulį.
Po to, ką, universitetas, tada gauti specialybę ir, kaip aš vadinu, sėdėti prie staklių. Ar stovėti prie staklių, taip. Niekad nestovėjau. Ir viskas, tada saugus. Ir žmonės bijo. Ir va dabar tas pats, kas dabar vyksta. Kaip žmonės, tai jie puola praeivį, kuris ten be kaukės, be kažko, nes va todėl. Bet jis neturi jokių įgūdžių patikrinti, ar tai tiesa, ar iš tikrųjų tame yra kažkas va tokio, kad jis va būtent va nukenties, ar jis neturi. Neturi. Instrumentų neturi. Nežinau, ten intelektas labai platu pasakyti. Bet tiesiog, va, jis nemoka patikrinti. Todėl jis pasirenka tikėti kažkom. Kom? Autoritetais. Tom, ką jį išmokino tikėti. Nu, autoritetas, kaip vadinkime, ne. Jėga, bausmės, nu visą tai apriboja. Ir dabar klausimas pagrindinis, prie ko aš vedu. Koks žmogus? Jeigu žmogus, kuris va toks ir nenori pasikeisti, jam geriau eiti mokintis ir laikytis tų visų rėmų ir tiesiog melstis kiekvieną vakarą, kad nebūtų kokio kolapso, nebūtų chaoso, neatleistų iš darbo, neatsitiktų kažkas tokio, nes tai įvaro į didžiulį stresą, nes jisgi negali daleisti, kad gali būti kitaip. Tai yra gyventi tuose rėmuose, tęsti tą gyvenimą ir nugyventi ir būti laimingu ir šypsotis ir viskas ok. Jeigu toks žmogus, reikia pripažinti. Tada, aišku, būtinai reikia baigti kažkokį tai gauti diplomą, o po to magistrą. Iškoti darbą tik pagal tą specialybę, nesgi daugiau aš nemoku, ne, nes pas manegi toks išsilavinimas. Ir puiku, puiku, gerai. Bet jeigu žmogus nesijaučia laimingas, kai jam neleidžia kurti, neleidžia išsigalvoti, kuris mėgsta prisimti atsakomybę už kitus, kuris mėgsta, jis nėra tarp kitų geresnis už tą, aš tik pasakau skirtumus. Jo, kad jis sako, nu, man nepatinka tas pats per tą patį, o yra daugybė, daugiau žmonių yra, kuriam patinka, kada vat stabiliai viskas tas pats. Daugiau žmonių procentaliai. Tu dar jam tai ką, dar kentėti 4-5 metus, kad po to, fu, pagaliau turiu diplomą, popieriuką, pakabinu ant sienos ten, gal net numetu į stalčių ir dabar darysiu, ką noriu. Tai dabar kaip galima tokiam žmogui pasakyti, ne, tu turi. Plati tiem, aš galėčiau 2 valandas kalbėti. Apie tai, ką kalba apie tai didieji darbdaviai, pas kuriuos dirba šimtai tūkstančių žmonių, ką jie kalba apie diplomą, ką jie kalba apie išsilavinimą. Nors jie ir inžinieriai, ir kūrėjai, ir technologai, nu, tiesiog įvairūs, kai jie kalba žmonės nu, visam pasauliui, galėčiau paaiškinti, ką tai reiškia. Kaip toks pat kaip Ilonas Maskas, ar Jeff Bezosas, ar kiti sako, kad aš stengiuosi nepriimti pas save į darbą žmonių su aukštoju. Tai, bet, manau, kad pamastyti bus apie ką? Apie savo gyvenimą, apie savo vaikų ateitį. Ir čia nesakau, labai žinot, ką aš norėjau pradėti prieš tai, nuo elgtis su kitais taip, kaip tu norėtum, kad su tavimi elgtųsi. Nu, žinokit, realiai tai. Nu, tokia nesąmonė. Nu, reiškia, tu nori, kad kitas būtų toks, kaip tu nori. Čia jau visiškas egoizmas. Mes gi visi skirtingi. Visi skirtingi. Kažkam patinka, nežinau, sriuba, tai dabar ką, vaikus, visus giminės, draugus maitinsiu tik sriubą, nes mangi patinka, tai ir man duokit sriubos, ir aš jums duosiu, bet visi skirtingi. Tai yra irgi vat, iš tos pačios sistemos. Va, visi vienodi, taip, davai, kaip su kitais, visi mes čia lygus. Kaip mes lygus, jeigu mes skirtingi. Ir galvoju, nu, kažkodėl man tai jau galvoju, kokia nesąmonė, kaip žmonės, vat, galima pamastyti, ką tai reiškia, tai totalus egoizmas. Vat kaip aš, o vat kaip man, vat taip, tai, vat tada, vat čia. Jokį, net nepritaikytina, nes tai yra iš vis kančia tokiais dalykais. Todėl, baigiant šią temą, aš siūlau labai pagalvoti apie šis vat, vaikų savo ateitį, apie artimų ateitį. Ir ne iš to konteksto, kad aš noriu tau geriau, o iš to konteksto, o kas tu toks? Kas tau geriau? Iš tikrųjų, tau. Ne man, kad aš norėčiau taip. Tu turi, privalai. Na, iš tikrųjų. Bet matau, tai labai sudėtinga. Nes tam reikia labai, labai galvoti daug. Labai daug. Domėtis, skaityti, lavinti save, mokinti, kad suprast, pradėti suprast žmonės. Kas yra kas? Žmonės nenori to daryti. Nėra kada, sako. Nėra kada. Nėra kada gyventi gyvenimą. Tai.
toliau važiuojam. Ignas turbūt, ne? Sorry, Ignai, pamečiau į pirmą raidę. Ar žmogus gali būti per daug pozityvus? Nu, gamtoj turbūt, gamtoj, mūsų gyvenime turbūt viskas, kas per daug, yra blogai. Nes tas vatinjan, pusiausvyros balansas, ne, jis visgi egzistuoja. Ne, 42 laipsniai temperatūra yra per daug, 30 per mažai pa žmogų kūno. Ten, nežinau, greitis 200 per daug, jo, ten 20 km greičių per mažai. Pastebėjot, visada mes ieškom, bet esmė tas tai, kad nėra to balanso. Jo, balansas tai toks vadinasi, kad suradai ir gerai, nėra, jis įkintamas. Vat jūs dabar valgot salotas gal 3 metus, o po to jūs sakot, nu vat man vat pasikeitė kažkas oras, man organizmui, man reikia, nežinau, mėsos, o man reikia, nežinau, kitų ingredientų. Mes vat tokie, tai kaip gali būti kažkas, mesgi ne, nežinau. Net kokia nors automobilis ar ta pati mašina, jis vat jinai kol nauja, jinai vat tiek vartoja kuro, nežinau, ten vat taip važiuoja, po to žiūri, jinai jau ten daugiau vartoja, blogiau dirba, ne taip įsibėgėja, variklis susidėvėjo ir jau reikia gal kažko kito. Todėl per pozityvų žmogus, mano nuomonė, tikrai gali būti, tikrai jis gali būti, nenorėt matyti realybės. Kaip būti pozityviu? Nu, žiūrėti per rožinės akis, akinius. Tiesiog, va ten, svajoklis, viskas gerai, viskas bus fainai, taip jis gali būti. Kas tai įtakoja? Nu, kažkas pasakys, naivumas, jis kvailas, neturi patirties, ne esmė, bet galimas variantas. Kaip ir galima būti per daug negatyvių, skeptiškų, kritiškų, kur tik tai visur ieškot blogį. Paklausiu dabar, kaip tai išvengti ir kaip nebūtų tokių. Kontroliuoti save. Kažkas viduje pas mus priiminėja sprendimus. Tai ne protas, ne akis, ne ausys, ne mano burna priėmė dabar kalbėti. Ne kažkas viduje. O viduje pas jūs. Tai o tas viduje aš, o aš tas. Ego, kiti sako, ten kiti. Dievo. Dar kas nors, ne, tai turi priiminėti tą, balansuoti. Jeigu jūs matote, kad jūs visur kritiškai žiūrite, stenkitės pamatyti. Iš tikrųjų, gražių dalykų labai daug pasaulyje. Tarp kitko, pasaulyje daug daugiau gero negu blogo. Tarp kitko. Tiesiog pas mus visa žiniasklaida vėlgi, jau, tai kontrolė, kad kai blogai, nevažiuok, neik, čia visur baisu, čia visur baisu. Ir tu toks sėdi ramus, neįsikiši, neįsišoki. Čia irgi kontrolė priemonė, jo, nuomonė suformuoti ir taip toliau. Ir tuo pačiu, jeigu jis pozityvas, viskas kaip gerai, kaip fainai, kaip bus viskas, aš tikiu savimi, aš tokį irgi pažįstu žmonių, aš žiūriu, nu tu neadekvatus. Neadekvatus, nu tu prikažėti į realybę, o ne ten tikiu, gerai bus ir varo save labai didelę duobę. Todėl taip, gali būti per pozityvus ir gali būti be abejo per negatyvus. Taip, noriu pradėti verslą, nežinau kaip. Oi, labai vakar buvo gera pamoka verslo aliansiumi, yra mano toks projektas, kuris man labai patinka, veža. Dabar ne tik man, jau daugybė žmonių. Smagu. Tai gerai, pasakysiu. Pradėti verslą reikia taip. Pirmiausia, reikia, aš vakar taip valandą ten beveik skyriau tam. Reikia suprasti, ar ta, ką jūs siūlot paslaugą arba produktą, jinai yra reikalinga. Reikalinga žmonėm. Kaip jūs suprasti? Ar kažkas ją naudojasi? Kodėl? Todėl, kad jeigu niekas nesinaudoja, gal jau nieko nereikia. Nu, niekam nereikia tos paslaugos arba produkto. Jeigu naudojasi, tada jūs turite užduoti klausimą ar ištyrinėti, nu, užduoti klausimą čia sau turbūt, patyrinėti, kiek yra rinkos. Nes gali būti taip, kad jūs einat į tą nišą arba tą rinką, kur yra labai mažas uždarbis. Tai yra, kaip aš sakau, auksinius narvelius papūgom, kiek perka Lietuvoje per metus? Auksinių narvelių papūgom. Nulis. Ir jūs ateinat, tai vot, sakot, papūgos yra Lietuvoje, nu kažkas turi. Jūs sakot, aš auksinius narvelius pardavinėsiu. Nu, auksiniais kainuoja, nežinau, ten 5000 eurų, niekas nepirks. Jūs ateinat į tą nišą rinką, kurioje nėra pirkėjų, nėra, niekam nereikia. Jeigu jūs sakot, va, yra ir kažką, va, tai yra šito produkto ar paslaugos, naudoja žmonės per metus ten už 5 milijonus eurų. O, tada gerai, tada sekantis žingsnis. Sekantis žingsnis tada, o kiek aš procentų sugebėsiu paimti? Tikėtis, kad naujus žmonės pripratinsit dar daugiau, ne, vartoti, pirkti ir naudotis, mažai. Dažniausiai tai jūs, sakykime, konkuruojat su tokiais pačiais, kurie tą pačią paslaugą, produktą pardavinėje siūlo. Ir sakot, nu gerai, paimsiu 10 procentų rinkos. Nu tai iš 5 milijonų 10 procentų 500 tūkstančių. Sakysit, jo, man jeigu per metus aš padarysiu,
tokius pardavimus, man bus gerai ir aš būsiu happy. Nes dažnai būna taip, kad dirba, dirba, daro, daro, verslų suka, suka, kažką daro, pinigų kaip nėra, nėra. Toliau, sekantis žingsnis. O kodėl jūs geresni už konkurentus? Pas jūs kas? Kokį biškesnę, didesnę garantiją ten, nežinau, greičiau pristato, ten gražiau įpakuota. Tiesiog tai yra tur kertiniai atvejai. Ir va tik tada, po šito, kai jūs viską tą atsakėt, pamatėt rinką, nišą, žmonės nori šios paslaugos produkto. Jums užteks, jeigu jūs paimsite, nereikia skaičiuoti, aš paimsiu 80% rinkos. Ne, aš tai pradedu iš vis nuo 5%. Jeigu 5% yra wow, nu mane tenkina šį nišą, aš tada darau. Jeigu 5%. Bet nu jūs galite, ką norit svajoti čia be abejo. Bet tai viskas buvo logiškai, nereikia daryti, jūs neprarasit ne vieno euro. Ką aš pasakiau. Ir jūs jau žinosite viską apie tai. Ir tik tada jums reikia padaryti pirmų 100 pardavimų. Kad suprasti, nes be pardavimų jūs nieko nesuprasit nei apie rinką, nei apie klientus. Jeigu pas jūs startuolis, tarp pradėti daryti pardavimus, turi būti dar apklausos ir jos pakankamai sudėtinga padaryti, jeigu tai naujas produktas, jūs kažką norite, nežinau, pakeisti pasaulį, duoti kažką naujo, ko nėra rinkoje. Tai yra pakankamai sudėtinga, tu reikia daryti apklausas, poreikiai tikrinti, čia yra. Irgi taip pat nereikia pradėti nuo pardavimų. Nors kažkas sakys, ai, paėmė, padariau ir pardavinėjau. Galbūt, bet taigi čia laikas, čiagi pinigai. Ir todėl patirtis dėl patirties, o patirtis rink patirtį, kokia prasmė. Jeigu galime padaryti analizę ir tada su jau aiškesniu vaizdu, ne, su aiškesniu verslo modeliu, pradėti daryti, kas be abejo negarantuoja sėkmės. Taip. Ok, kas yra tinklinis marketingas, pliusai, minusai? Ne, nu, tinklinis marketingas, MLM'as tai vadinamas, tai yra toks pats verslas kaip ir visi. Tiesiog jo pats verslo modelis yra, nu, neypatingas, bet nu, kitoks. Nu, visgi tas pats, yra produktai, yra pardavėjai, yra logistika. Yra, nežinau, įmonės, ne, yra mokami procentai, kaip atlyginimai, bet tiesiog procentai nuo pardavimo, yra reklama, yra ir taip toliau. Tai čia nieko nesiskiria. Tiesiog čia toks verslo modelis, kur yra ta turbūt sudėtingiausia kontroliuojama grandis viso šioj sekoj. Tai yra žmonės. Ir didžiausias turbūt tinklinio marketingo problema didžiausia yra žmonės, nes jie nekontroliuojami. Ir dėl to tiek daug, daug daugiau blogos nuomonės negu geros. Daug daug blogiau. Nu paklauskite 100 žmonių, ką jūs galvojate apie MLM'ą, tai 99 pasakys, dažniausiai net nedirbė, bet nu, gavę pasiūlymus, tiesiog ten, nežinau, buvę gal kokiuose pristatymuose ir taip toliau. Nu tiesiog va toks procentas. Ne, nu, ir todėl, aišku, yra atsakymas. Dabar pasakyti, kad žmonės durni, kvaili ir taip toliau, nu juokinga pasakyti taip apie žmonės. Man labai keista, kada ten kiti pradeda žiūrinėti, čia nesupranti ir taip toliau. Kas yra nesupranti? Visada, nu, klientas visada teisus, sakykime, kaip nesupranta. Reiškia, tame yra kažkas. Ir aš karalis blogiausia, tikrai ne verslo modelis, tikrai ne produktas, tikrai ne ten procentai uždarbis. Žmonės. Tiesiog žmonės. Kodėl? Todėl, kad, nu, gal trūksta žinių. Ne visi supranta, dėl ko ateina tenai. Ne visi supranta šį verslo modelį, kokių pastangų jūs, nedidelių pastangų, čia nėra taip, kad didelės pastangos, bet ką reikės daryti. Kodėl? Nes kitoje pusėje gali žmonės, kurie norėdami parduoti, norėdami uždirbti pinigų čia ir dabar, jie negalvoja apie kažką, tai ten toli matyti ir ką pagalvos apie jų kompaniją arba apie jos pačius. Jiem reikia maitinti šeimą, mokėti kreditus, nežinau, ten leasingus ir jiem reikia parduoti. Ir jie prižada visko. Nu ir dėl to, čekit, suzokit, kokia košė gaunasi. Jeigu vat, paėmam tokį negatyvų pavyzdį, žmogus vat, nori parduoti, prižada visko, kaip čia galima viską pasiekti, ten, nežinau, per metus ir taip toliau, būsi čia milijonierius. Kitoje pusėje yra naivus žmogus, kuris visiškai nesupranta šito verslo modelio, gal net tai yra pirmas pabandymas jo pačiam savarankiškai uždirbti, jis galbūt dažniausiai dirba kažkokį tai darbą, ne, arba ten, nežinau, pensininkas, arba kažkoks šeimos narys, kurio kitą pusę išlaiko jis va taip. Ir jisai pats jau nelabai adekvatus, nes nedaręs to, ne. Pasietina kitas žmogus, kuris dar prižada ir gaunasi tokia košė. Nu ir aišku, visi nusivylė. Bet čia tiesiog žmogiški santykiai, žmogiška problema.
Todėl nėra atsažininga, kai tai bando apkaltinti, kad tai blogas verslo modelis, taip toliau. Mes žmonės. Tiesiog žmonės. Kažkas pasakys, tai visur žmonės. Ir versle, ir klientui. O pas mane buvo, aš pas nešėjau irgi toks. Skambinu į saloną dėl naujos mašinos. Ir sakau, tai testą noriu padaryti. A. Tai bet pas mus, sako, vasarinės padangos, ten draudimo nėra. Tai koks mano reikalas? Tai va taip. Vat, žmonės. Įsivaizduokite, sakau, tai va, o ką man dabar daryti? Tai dėl to, nors nu, aš noriu, tai ką man dabar, va taip, pirkti, ar kaip? Kaip? O, tai vat, sėdi ir net nieko, net negėda. Paskui dar ne viskas. Sako, tai, o jūs čia taip klausinėjate, ar norit tikrai pirkti? Sakau, o ką jums atsako tokį klausimą? Kad aš šiaip bajeriauju. Tikėtina visi atsako, taip aš rimtas klientas ar ne, sako, ką jūs užduodat klausimus? Suprantate, tai žmogus. Ir jis diskredituoja kompaniją. Kompanija tokiu aptarnavimu, tokiu supratimu savo iš jūsų etikos darbo, į kliento požiūrį. Visur žmonės, ne? Bet matot, iš esmės beveik visose versluose yra kažkokia tai sistema, kur žmogus atlieka tam tikrą jo griežtai reglamentuotą jo veiksmą. MLM tu turi laisvę. Ten bando, bet kaip tu gali žmogų paversti? Tu nemokėm atlyginimo, jeigu tu nemokėm atlyginimo, tu neperki jo laiko, tu negali nieko jam sakyti. Todėl tam va, tai yra tas pavojus. Oi, nu čia žodžiu, čia matot, tai tie visi darbo santykiai, ne, visi su produktu, jie čia irgi begalinė tema, bet aš manau, kad daviau tokių esminių dalykų. Nereikia bijoti, reikia suprasti. Reikia suprasti, kas yra kas ir, tada, ir viskas tada bus gerai. Dažniausiai mes nesigilinam ir paskui kaltinam kitus. Taip, okei, toliau važiuojam. Klausimas, ką priimti į darbą geriau, vadybininką ar gamybos žmogų? Ir ką atkreipti dėmesį? Nesuprantu klausimą. Vadybininkas tu turbūt toks kaip ir aktyvus, kuris užsiima vadyba, tai yra pats daugiau toks neaktyvus, priiminėja sprendimus ir ar gamyboje žmogų, tai turbūt tas, kuris daugiau nu, atlieka kažkokius vat, reglamentuotus veiksmus. Turbūt taip. Negaliu tokį klausimą atsakyti, žinokit, aš jį kažkaip įkėliau nepagalvojęs. Na, žiūrėkite. Nu, visgi atsakysiu. Gaudyt peles jūs samdot, nu gerai, perkat ką? Arklį? Nu ne, katę. O saugot namus, ką perkat? Anakondą? Tu anakondą gal gerai saugot, sugalvojau. Nu, ką nors, nes triušį, ne, sakot, šunį. Tai kažkas, aišku, supyks, bet, nu, suprantat, nu tai jeigu gamybos vadovas, tai reikia tavo, šiek tiek į gamybos, į gamyklą, į gamybą, reikia gamybos vadovą. O jeigu kokius į vadybą reikia vadybininką, ne? Nu, kaip į taksi vairuotoją reikia vairuotoją, jo, o ne lėktuvo pilotą. Nu, tik taip galiu atsakyti. Bet čia irgi supras, kas yra kas. Bet čia vėl visi sako, aš viską moku, viską žinau. Nu, vat, kaip? Šuo saugoja, kad tiek gaudo peles. Jeigu ne naminė, mūsų katė tai negaudo pelių. Nors gal ir gaudytų, jeigu kas nors duotų. Okei. Romas klausė, sveiki, kažkurio live metu kalbėjome apie daiktų automobilių gedimus ir priėjote išvados, kad žmogus įsigijo per gerą daiktą, kurio dar nepriaugo ir pradeda lūžti seni daiktai, kuriuos jau išaugo, peraugo. Todėl reikia atsinaujinti. Kaip yra, jeigu žmogus, sakykime, ignoruoja tai ir vis laikosi įsikibęs esamus daiktus, automobilio, ten buto ir taip toliau turbūt, vis bando paremontuoti ir panašiai. Ar negaus baudos taškų iš visatos, nes kaip ir minėjot, balansas turi būti. Be abejo gaus, be abejo gaus. Jo, čia mes tokie kaip sunkiai paaiškinamus dalykus, čia daugiau kaip ezoterika, kurios aš visiškai nesibaidau. Man net įdomu, aš matau tame daug atsakymų ir tiesos. Nu, žiūrėkite, jeigu taip pažiūrėti, aš tik noriu išplėsti, jeigu taip pažiūrėti, tai viskas susideda iš molekulių, atomų ir viskas vienis. Reiškia, mes esame įtakodami, įtakojami ir įtakojame. Mes esame įtakojami savo, ne, mes įtakojame visatą savo veiksmais, savo pokyčiais, mąstymu, savo energija. Ir jeigu mes einame, lipame į viršų, norėdami tapti didesnė asmenybė, padaryti didesnį įtaką visatai, į tai įeina didesnis uždarbis, didesnė nauda klientams, žmonėms ir taip toliau. Mes įtakojame visatą. Ir ką jinai daro? Jinai gi reaguoja į mus.
Ir jeigu mes darome gerus dalykus, daug darome, tai jinai neįtakos žemindama mūsų. Neįtakos, neįmanoma. Įtakos tik tai mūsų keldama į viršų, duodama tai, ko mes nusipelnome. Mes, kai darome daug, mes gaunam daug. Bet mes vis tiek gyvenam čia, padarom kažką daug ir mes turim gauti tam lygį. Tai yra daugiau, brangiau, nauja. O esam dar čia. Kaip mūsų išvesti iš čia? O dažniausiai augimas vyksta ne gavimo, o atsisakymo. Nu, kad gyventi ant trijų kambarių bute, reikia įsikraustyti iš seno vieno. Kad važinėti su nauju automobiliu, reikia ką? Nu, nevažinėti su senu. Ir jeigu vat, iš tos koncepto tokio žiūrėti, tokio ne, ezoterinio, tokio visatos, tokio energijos, ir, tai iš esmės turėtų vykti kažkokie procesai, kur mes ir įtakojame, nes ta pati automobilis ar tas pats būtas irgi molekulės, atomai ir nu, viskas juda, viskas vienis. Jau ir mokslas kitą mato ir tai aišku visiems. Tai todėl logiškai, kad turi viskas tas, kas mums jo, jau nenaudinga, lūžti, išnykti. Išnykti. Mes naikinam. Ir čia dar giliau yra tokie dalykai su santykiai susiję, kurie labai sudėtinga paaiškinti. Labai sudėtinga, kai mes vienas iš mūsų auga, progresuoja ir siekia, jis naikina savo artimą, kuris nenori augti. Savo tą didesnį energiją, tą didesnį srautais ir naikina ir gali net artimieji pradėti sirgti dėl to, kad kažkas labai progresuoja, labai auga. Tai yra didelė problema, aš nenoriu jos lėsti, nes čia labai, labai sudėtinga tema. Nu, sudėtinga paaiškinti, čia kaip tikinti, jeigu aš įtikinėčiau kažką. Todėl, jeigu jūs laiku, sakykime, augdami, tobulėdami, darydami naujus dalykus, progresuodami, keisdami save seną visą naujesnį, nedarysit to pačio su savo aplinka, jinai lūš, sirgs, dings, neteksit, ten visokie dalykai bus, kad jūs vis tiek visatą priverstų vis tiek gauti tą naują, atsirasti naujoje vietoje, bet jau per skausmą, per problemas. Todėl geriausia laikų stengtis laiku, kiek įmanydami jo atsisakyti, paleisti, išeiti iš tenai ir eiti tą visą kitą, tada viskas bus gerai. Kaip sako, laiku pardaviau, ne, laiku išėjau iš darbo, buvo tokia patyrė, buvo. Išėjau iš kompanijos, po metų bankrutavo. Pardavau mašiną, nežinau. Sužinojau, kad ten po metų sudaužė, ten, nežinau, pavogė, nu ką nors. Va čia yra, reiškias, laikų. Tam žmogui, tai jis nepakenkė. Tiesiog jis praeidinėja savo pamokas. Savo pamokas. Pas mane buvo irgi tokių situacijų pačiam. Aš pastebėjau, kadangi aš kaip berniukas, tai tas mašinys visokies mėgdavau. Nuo vaikystės, tai aš pastebėdavau, kad aš nupirku ten daug brangesnį automobilį. Tarkim, automobilį, nu ar čia nesvarbu, bet kokį, bet atėjo galvo. Nu, tarkim, dvigubai. Pirmas mėnesis būna tokios korekcijos. Visada kažkas, aš net juokdavausi, sakau, nu, kas dabar atsitiks per pirmą mėnesį. Viską arba ten įbrėžį, arba kokią ratą prakirti, kas nors atsitinka. Taip visą tą, nu, balansuoja mano tą išsišokimą į kažkokią tą kitą lygį. Jeigu per pirmą mėnesį nieko neatsitikdavo, po to gali važinėti ant 2 metus, jokių problemų. Labai tos keista tendencija, aš dar nesidomėjau tada nei ezoterika, nei kur galvoju, kaip keista, aš pastebiu tavo tokią tendenciją, kad taip vyksta. O po to aš pradėjau suprasti, sakau, a, va tokią sakymą radau. Dabar tai tiesa, nežinau. Aš tiesiog stebiu pasaulį. Ir jeigu aš tą suprantu, kas man, nu, ar blogiau bus mano to, kad aš dabar va, tikėsiu, ką aš pasakiau, ir va, tai būsiu atsargus. A, čia jau taip, senas, jau čia paseno, paliekam. Tik geriau. Tai jau todėl, pabandykit ir jūs. Taip, pažiūrėsiu jūsų komentarus. Va, labai gerai, čia Rokas sako, daugelis sako, kad naują dalyką reikia taikyti mažai žingsniais. Neva protas nesupras, kaip čia yra iš tikrųjų. Aš ir iš tokių dvasinių mokytojų girdėjau, kad geriausias pokytis yra 20%. Reiškia, 20% naujovės. Ką ir kalbame apie protą. Visigi nori tos transformacijos, lūžio, neišeina jokio lūžio padaryti, čia utopija. Nuvažiuoti kažkokią konferenciją, pašakinėti, pariekoti, egegei, ogogo, kaip fainai ir ką. Po 3 savaičių toks pat. Pokytis, transformacija nevyksta palengva. Tai vat laikoma, kad 20% yra maksimalus, ką tu gali keisti. Taip pat, jeigu perkat automobilį, nu tai plus 20%, ne, ten maždaug. Argi blogai, jeigu jūs 5 mašinas plus 20, ne? Tai čia jau bus jau ohoho, arba ten būtas, arba pajamos, arba investicijos, pastangos, sportas taip pat. Tai 20 yra va, toks maksimaliai, maksimalus, ką galima keisti. Va, tai jeigu žiūrėti ir protą,
Taip pat irgi protas, jisai turi, nu, jisai turi savisaugos instinktus, tas saugiklius. Ir jeigu jūs jį ten blaužysit, jis blokuos, visai išidinės, nenorės priimti jūsų informacijos. Todėl jūs pastebėt, kai jūs labai kažką daug žinot ir bandot kitam papasakoti, jis užsidaro nuo tos informacijos. Jis tu, ne? Tu, kad jam per daug. Jam jau protas, jo pasąmonė jau sako, mes mirštam. Ne, mirštam, nesaugu. Ir jis bando gintis. Agresija, pasityčiojimas, nenoras kalbėti su jumis, jisai gelbėjo save. Roka, geras klausimas. Ačiū. Į temą. Taip. Taip. Remigijus klausia, gal ne į temą, bet ar apsimoka kaupti gyvybės draudimą, pavyzdžiui, kompensą. O kur aš atsakinėjau apie tas investicijas dabar galvoju? Gal vakar verslo klube irgi. Nu, gaila, o jūs, kodėl jūs nesu mumis? Kodėl jūs nelensime ekosistemą? Dabargi pas mus vat, visą sausį dar, paskui bus nuo vasario, bus metinis kainuos 300. Ateikit visi, 149 metai. Ir ten yra, nu, tikrai daug vedu atsakinėti tokius klausimus. Draugai, žiūrėkite, aš noriu labai atsakyti visus ir laikausi tokio, bet per daug plačiai reikės atsakyti. Aš ten maždaug kokį gal 20 minučių atsakinėjau. Dabar galiu atsakyti taip, ar įmygijau, kad neinvestuokite į nieką, niekur, ko nesupranta. Dabar ar investuoti gyvybės draudimą, ar dar kur nors fondus investicinius, ar į kriptovaliutą, ar dėti į bankę į indėlį. Reikia lavinti save. Reikia lavinti save savo to investavimo, investuotojo intelektą. Ir tada, kai jūs metai 2, 3, ne, lavinat save, tada jūs jau suprantate, kas vyksta, ir tada jūs galite jau bandyti, nu, sakykime, rizikuoti. Vis tiek yra rizika. Dabar kas aš toks, kad paimt pasakyti, aš nežinau jūsų pozicijos, aš nežinau jūsų santaupų, aš nežinau kaip ir ką ir taip toliau, ten turbūt kokios nors yra pakopos, ten mažiau rizikingi. Aš žinau bazinius dalykus, ne, yra struktūriniai fondai, investiciniai fondai, rizikos kapitalo fondai, trys rūšis. Toliau yra visokie tokie, kur kaupiamieji ten indėliai, tie visi gyvybės draudimai ir taip toliau. Yra pliusai, yra rizika. Visur yra vat, pliusas, minusas. Ne, juoda, balta, rizika ir kas gerai. Ir jūs turite žiūrėti, vat čia man, vat man čia vat, komfortiška. Komfortiška. Vat. Aš savo, vakar irgi mačiau, tarkim, mane paklausė, kur tu darytum ką. Kol kas aš investuoju tik tai į verslus, tik tai į startupus, startuolius. Jeigu aš ten turėčiau, nežinau, 100 milijonų, tai pas mane būtų be abejo tik dvi investicijos. Tai yra pirmąjį nekilnojamą turtą, nes nu, 60 procentų visų pinigų yra nekilnojamą turtą, viso pasaulio pinigų. Ir nežinau dar koks procentas būtų ten. Ir kita pusė, aišku, aš investuočiau į kitus talentingus žmonės, į startuolius, į naujus projektus, idėjas. Tai va tiesiog man taip, tai man komfortiška tai būtų, nes aš jūs garantuoju, ne, kažkokią tai ten, nežinau, šeimos ateitį, bet tuo pačiu aš negaliu nuobodžiai gyventi. Ir man norisi taip. Tai va, žiūrėkit, jūs suraskite savo komfortišką. Ir plius nedėkite visų kiaušinių į vieną krepšelį. Žinot, neinvestuokit viską į vieną. Du, trys, nu žinot, kokios pajamos. Taip, Gabriela rašo, labas Evgenijau, ką manai apie droppings, affiliate, marketing ir tradingas? Nu, žinot, mane kažkas irgi klausė, ką tu manai, pavyzdžiui, apie kriptovaliutas? Aš manau, kad tai yra nugryna spekuliacija, nes už to niekas nestovi. Ir niekas iš vis nesupranta nieko. Bet tuo pačiu, nu, o kas aš toks, kad aš pasakyčiau, kaip žmogui gyventi ir iš ko užsidirbti? Ar affiliate marketingas, ar ten tradingas, kas yra nuprekiavimas akcijom, jeigu tai turim omenyje, kur tu tradini, kai tu esi traderis, ne, arba drop shippingas, arba jo, tai yra, kada tu prekiauji. Tai man atrodo, kad viskas tai yra puiku. Svarbiausia, draugai, kad jūsų, mes visi turime kažkokias tai moralės normas, tos sąžinės normas, kurie įdiegė mums tėvai, kartais galbūt ten teisingai, kartais neteisingai, mes jų nekaltinam ir mes suaugę žmonės nepradedam sakyti, vat mane nedamylėjo, bet mes tai turime. Kažkas gali prekiauti, žinot, kiti prekiauja ginklais, narkotikais, žmonėmis, organais, kiti, nu, jo. O kažkas, vat, jam, nežinau, jis nori gal gėlytėm tik prekiauti, nes tik tada jis jaučiasi laimingas. Suraskite tai, kas jums vat, viduj. Kažkas bitkoinais prekiauja, kažkas dar kažką daro, nu, tai okei. Okay. Bet aš manau, kad visgi
Aš rekomenduočiau daryti tokius verslus ir darbus, kurie daro jūs geresniu žmogumi. Geresniu žmogumi, draugai. Nes yra verslų, kurie daro blogesniu žmogumi. Nu, pavyzdžiui, jo advokatas. O to ateina, sako, aš nužudžiau, apgink mane. Nedaro tave tai geresniu žmogumi. Pavyzdžiui, nežinau, daktaras. Nu, ateina ir sako, aš sergu. Nu, tai jeigu tu išgydysi, tu neteksi darbo. Nedaro tai tave geru žmogumi. Netaiko visiems, bet 99,9. Yra tokių profesijų, kur tave nedaro gerų žmogum. Nes tu uždirbi iš, nu, sakykime, darydamas kitą žmogų nelaimingu, arba iš nesėkmės kito žmogaus, arba iš problemos kito žmogaus. Tai vat toks nuo manęs patarimas, bet nu vėlgi. Domotas klausė, vizualizacija būtina versle. Neįmanomas verslas be vizualizacijos. O darbas samdomas įmanomas. Atėjai, ką daryti? A, padarėjai, laisvas. O tai kaip versle? Verslas yra svajonė. Verslas yra visada svajonė. Nu kas, ar ne svajonė? Net jeigu jūs kopijuojat kažkokį tai verslo modelį, ten dropshippingas kažkoks, ne? Pripirkot prekių, duodat skelbimus, čia viską. Nu tai, bet vis tiek jūs turit svajonę, vizualizuojat. Va, čia padarysiu biznį, uždirbsiu 5 štukas, čia nusipirksiu, nuskrisiu, nežinau, dar ką nors pasipiršiu. Čiagi svajonė, vizualizacija, tu įsivaizduoji. Mes iš tikrųjų, aš galiu pasakyti. Mes turbūt visi įsivaizduojam kažką. Aš netikiu, kad žmonės sako, aš neturiu svajonę. Nesąmonė, nu. Nu apie ką tu galvoji darysi kitą vasarą? Oi, važiuosim ilsėtis. Tai va čia yra vizualizacija. Čia yra svajonė. Tiesiog. Tai kad žinokit. Taip. Ieva klausė, kokią metodiką naudoti ir kur ieškoti informacijos, kad išsiaiškinti ezoterines konkrečių lygų priežastis. Nežinau, labai, žinot, matot, labai sudėtinga patart, dėl to aš bandau dabar, aš irgi labai daug ten matęs visko, apie ko tik ten. Jo, kol kas gaila, Ieva ir visi kiti, kas domina, sakykime, aš taip patiksinusiu klausimą. Ieva sako, kur man rasti informacijos ne medicininės, o tokios ezoterinės, dvasinės, kur pats žmogus gali savo padėti mintimis, darbus su savimi. Ten gal regresinė terapija, arba tokie, žinot, nu, ten įvairūs darbai, ten darbas su savo energetika, ne, su savo, pavyzdžiui, biolauku, su savo aura, su savo subtiliais kūnais, ne, kad vat, jos ten, nes lygos ir dažniausiai, iškart visada, jeigu kas turi matymą žmogaus, visada lyguotas žmogus turi keurą savo lauką, keurą aurą savo, visada. Jeigu sveikas žmogus, jis neturi. Ir jei domina, nu kur galima rasti. Tai vat, sakau, man kol kas dėja gaila, aš praktiškai šiai tėmo jau 10 metų. Ir kol kas, nu, neatsirado, toks žinot, net va ten, kur atrodo ir padeda žmonėm, ar vis tiek tokie ezoteriniai dalykai, dvasiniai, nu nesugebu susikalbėti visi. Suprant, vis tiek, va čia tokio vardo mokykla, va čia tokio ten, nežinau, dar kas nors, a, va čia ir visiems savesta. Nežinau, paklodė tempia ir negali susitart, kas man kaip tos politinės partijos. Viskas tas pats. Koks skirtumas? Žalieji, čia ekologai, nežinau, kairieji, dešiniai. Jie visi kovoja, visi kovo ką. Jiem tik tai, kiek mes vietų gausim Seime, kiek, va, ten panašiai. Mūsų metodologija geriau. Čia mes tai tik tai, va, nu, kiek žiūrėkite, kiek yra tokių nemedicininių. Kažką sako, tik mytyba gali tave pagydyti ir padaryti sveiku. Mytyba. Kiti sako, ne, tik tavo darbai. Ką tu duodi visatai. Kiti sako, ne, tik tavo nieko neveikimas. Nu, dzenbudizmas, pavyzdžiui, ne, nieko neveikimas gali tave tiesiog išgydyti, padaryti laimingu. Kiti sako, ne, tik tai praktikos, tų praktikų pilna ten. Cigūnas, joga, rebriefingai kvėpavimai, regresija, nu, ko tik norite, nu, pilna. Tik praktikos, ne. Yra kitas ten koks nors, kad tu tik tai gali būti, jeigu tu ten kitam gyvenime tik gali būti. Dabar čia yra kančia, nu mūsų religija, jo, tokia, kad nu kančio gyveni ir čia nieko nepadarysi. Nu čia irgi dvasinė praktika, ezoterinė. Jo, tai kentiek, o po to bus rojus. Kiti dar sako, kad vat praeitus gyvenimus, jeigu tu ten sutvarkysi, suprasi klaidas, viskas čia pas tave kleisties, pinigai birės ir tu čia gyvensi 100 metų. Aš visą tai praėjęs ir niekur neradau sakymą, kad tai būtų 100% tiesa. Dabar liko turbūt toks etapas sujungti visą tai. Sujungti. Ir vat kai sujungs, turbūt Ieva, tada bus atsakymas. Bet dabar teks eiti per visus.
Vat ką aš įgarsinau. Tiesiog nepakibk ne ant vieno, o išsiaiškink kiekvieno, kaip jis veikia. Tiesiog, nu, kažką išmok, suprask, padirbk su savimi, pereik prie kito, prie kito. Ir tada pasiekoje tavo protas, tavo pasąmonė gaus pakankamai daug informacijos ir apibendrinus ją pateikinės tu geriausius tau sprendimus. Nes visgi mūsų kūnas, jo, visas kūnas, visa mūsų esybė, jinai nu, tiesiog suregsta tobulai. Tiesiog jai trūksta mūsų sprendimų, mūsų to aš, mūsų ego to sprendimų ir informacijos. O žinių trūksta. Ir jeigu klausysi aš ir turėsi žinių, viskas įmanoma. Viskas įmanoma. Taip. Nu, va, Rokas rekomenduoja. Va čia, va, vienas iš jų, tai čia to, kaip jisai. Karmos diagnostika. Kaip jisai. Va, ten yra tai senelininkai, va, visokie. Nu, dauguma, aišku, rusai. Nu, tas pats pas mus, kaip jisai, Jonas tas, irgi kur parašė. Irgi su karmos, jis panašus pavadinimas, gal čia ir apie jį. Jo, tiesiog ieškokit. Iš manęs neišgirsit. O, va čia jau, va čia viskas sprendžia. Kad tai būtų paprasta, valgau obuolį 6 ryto ir žiūriu į saulę, viskas. Nu, nėra to, aš viską valgiau. Nėra atsakymo. Reikia turbūt vis tiek suprasti gyvenimą, suprasti, kas aš, suprasti, kaip veikia visa ta, tada suprasti, aišku, kam aš čia ir dar reikia daryti, labai daug daryti. Mane daugiausia, kas man suvokimas padeda toks giliausias, jeigu jūs nenaudingi šiam pasauliui, nesat naudingi, nenešat naudos, jums kapės. Jums nieko gero nelauk. Nu, jūs nereikalingi. Gamtai Dievui nereikalingi. Todėl darykit daug. Veikit. Būkit aktyvus. Tai išsigelbimas. Darius rašo, sveikas, jūsų stebiu labai senai. Nu, gal kada daug Dieve susimatysim, pasikalbėsim. Dabar sudėtinga, ne? Nors, nu, esant norui, kodėl ne? Ar esi išbandęs tokį dalyką kaip transferingas? Be abejo, Zelandas. Zelandas. Robertas Kiosakė, ar skaičiau knygą Pinigų srauto kvadratas. Nu jo, bet čia toks vaikų darželis. Įvadas į iš vis į kažkokią tai net. Nepasakyčiau nei dvasingumo, nei kažko. Tiesiog puikiai knyga. Aš ją permečiau. Puikiai knyga. Nu, pradžiamokslis, žinot. Yra vat pirma klasė. Vat pirma klasė. Ne šešta, ne dešimta. Tiesiog, bet nu jinai būtina, o kaip ją peršokti? Tai kad tikrai rekomenduoju, kaip sakęs, labai gerai. Aš dabar skaitau į padėją su Trumpu knygais parašęs. Tai vat skaitau. Įdomu, bet dėl patirties. Jo, tiesiog, žiūrėkite, supraskite, kad knygą mokyti labai sunku parekomenduoti. Nes jūs sakote, va, pavyzdžiui, knyga puikiai. Jums tuo laiku, kai jūs ją skaitėte, jinai padarė proveržį. Kitas paskaitys. Tai yra labai keista, ne? Nori padėti žmogui, turėtum kaip ir patart, skaityk šitą knygą, žiūrėkit, nu aš kiek knygų, ne? O, jo, mano ketvirta, ne, man, turiu iš tikrųjų didelį jums prašymą, dabar sugalvojau. Nu, padėsit man, draugai? Žinote, kad ketvirta knyga mano yra parašyta. Ten yra apie 80 schemų, testų, piramidžių, kurie, nu, vat, kur, vat, labai patiks jums. Nes jūs gi maniškiai, nežinot, tokie, vat, mūsiškiai, mūsiškiai. Ir Alma Litera turi ją kažkada spausdinti. Bet dabar viskas taip sudėtinga, aišku, visi susispaudžia. Aš būčiau labai dėkingas, jeigu jūs parašytumėt, aš dabar tik sugalvoju, nežinau, tikiuosi mane nebars, parašytumėt, pavyzdžiui, paštą ar monetarai, kad labai laukiam ketvirtos knygos, reiškia, Evgenijos, nes pirmas dvi jau jie padarė, aš jiems labai dėkingas, džiaugiuosi. Nu, vat. Bet turi būti ta trečia, nes, nu, žinote, mano trečia yra šita, bet jinai neparduodama. Tai ten tokia kaip ir trečia knyga. Jiems bus trečia. Man, aišku, ketvirta. Tai atparašyti, kada pasirodys paskutinė Evgenijaus knyga. Mes labai norim ją įsigyti. Gal greičiau išeis, aš labai laukiu jos. Tai vat būtų super, jeigu jūs, nežinau, tiesiog į paštą parašytumėt. Pažiūrim, vat koks paštas. Nu, nežinau, čia sakys geras, tu mus čia privertei. Bet būtų įdomu, nu žiūrėkit, nusigalvoju, tokį įdomų dalyką, ne? Palaukit, tai pažiūrėsiu, koks jų paštas. Aišku, jie čia ir Facebooką turi. Galit ir čia parašyti. Būtų geras, būčiau dėkingas, nes žinot, aš viską atidavęs. Tai būtų labai smagu, jeigu jūs nepatingėtumėt. Nepatingėtumėt ir parašyti. A, va, matau.
Ir paštą įdėsiu. Ir parašydamat, jeigu norite, aišku, tos knygos, dėvėt, čia nereikia nieko. Bet būtų labai, būčiau dėkingas. Aš pats noriu pamatyti, žinot, šitos dvi, tai jos jau tokios, nu, pakankamai senus. Pirma šita 14 išėjo. Ja? O šita išėjo kiek prieš 1,5 metų, prieš du. Tai čia tiesiog nauja versija. Aš čia papildžiau ją, tai kas turi antrą, pirkit šitą, nes tikrai yra papildymas, kokį rezultatą jūs galite tikėtis iš taisyklių laikymosi. Bet va tą aš noriu tikrai. Taip, jeigu galite, parašykit gražiai be abejo, nu, nereikalaukit, nes... Nu, bet sakykite, labai norim, įsigytume ir labai laukiam trečios knygos, Evgenijos, kada jinai pasirodys. Tiesiog visi parašykit, gal 100 žmonių parašys, gal sakys, nu... Iš tikrųjų, labai būtų fainai. Ačiū, labai matau, kad rašė. Jo. Jo, taip, trečios knygos. Kada bus naujausia Evgenijos knyga, galėt parašyti. Tai būtų labai, labai dėkingas, todėl galiu dar į porą tą klausimą atsakyti. Užduokit. Taip, yra antra ir audio, tai be abejo. Bus kaip išeis ir manau, kad ir trečia audio. Tai būsiu labai dėkingas, jeigu parašysit, va, aš įdėjau. Čia ir Facebook'e galite prisijungti, parašyti, pavyzdžiui, nepakomentuoti. A, ir galite ir. Taigi. Taip, matau klausimą neringus. Kaip žinoti, kokią informaciją žmogaus nežalos, kad jam laikas ją išgirsti? Nežinau. Žinot, nu, turbūt žinot kokią, kurią jis negali pasinaudoti. Ne tai, kad jis galėtų, žinot, visi galėtų kelti 6 ryto, bėgioti krosus, valgyti obolius, jo, bet ten ir taip toliau. Bet realiai tai yra, nu, kaip, matot, kaip supra žmogų, reikia jį mylėti. Kai tu jį myli, tu nori jam padėti. Kaip tu nori padėti, tu įsiaiškinsi, kas jam geriausia. Viskas, aš kito instrumento nežinau. Nežinau, labai sudėtinga. Gerai, dar vieną klausimą galiu atsakyti, galėtų užduoti. Visiems ačiū, jeigu parašysit, bus labai įdomu. Kada Evgenijos trečia knyga išeis, laukiam, jau turim dvi, norim dar. Bus fainai, aš dar rašau, dabar sekančią rašau. Kaip toks darbinis, toks vat irgi darbinis variantas, pavadinimas, toks 300 suvokimų apie žmogų. Tai vat irgi įrašysiu vat šitą dalyką, kad rakim, elgis su kitais taip, kaip norėtum, kad su tavim elgsiuosi. Tai čia, nu, sakau, tu čia nori žmogų priversti būti tokiu, kaip tu nori. Nu, čia yra blogas suvokimas. Ir aš va tokius dalykus rašysiu tam, kad nes jie transformuoja, nes jeigu pas mus tai sėdi galvoj, o tai nėra logiška ir nėra sinchroniška su gamta, aš jums pasakau, prisimenu apie smegenis, kad smegenis traumuojasi, jie pajoda, ten pajodoja ir tiesiog trauma. Ir mes neadekvatus pasauliu ir mes galvom, kodėl mums nepavyksta, kas su mumis negerai, likti normalus žmogus, o yra neteisingas mąstymas, nu, paprasčiau, mąstymas. Ir aš noriu, kad tie suvokimai pakeistų mąstymą. Beskaitant žmogus, kažkam didelis prieštaravimas bus ten, komforto zona, arba va šitai, čia gyvos nei biblinė tokia, jo, elkis su kitu, kaip norėtum, kad su tavimi elgtųsi. Wow. Ir jeigu jam bus didelis prieštaravimas, bet jis pasikeis, jis kitoks mąstymas, jis kitaip žiūrės į žmonės, jis bus adekvatus, jis bus, žinot, toks sinchronizuotas, man labai toks geras žodis, kad jis į tėmą, jo, liaudiškai. Ok. Taip, jo, bus ir kita knyga, ačiū. Taip, Aurelija, ką manote apie Mačiulio knygą, nemokamas, aš neskaičiau. Ar tiki tokių dalykų, kai vidoskaita? Vidoti yra, jo, vidoskaita kažkaip taip. A, pas mus jo, ateina į Lensiumą 31 dieną Giedrius Švetkauskas. Nu, žinot, aš tikiu, tikrai, nu, kaip netikėti, nu, tik tai man, aišku, ką, nu, man, žinot, man kaip tokių žmogų labai tokį, ne, aš visada nemėgstu, mano toks yra, aš toks esu, kad aš tikiu, tai čia nereikia tikėti, čia akivaizdu, kad mes skiriamės ir kad mūsų vidiniai norai, mūsų vidinė patirtis suformuoja mūsų kaip asmenybės, tai yra mes atakuojam ir savo fizinį kūną 100%, čia tiesiog reikia tik išmokti jį skaityti, čia faktas. Bet man daugiau žino, taip aš mėgstu giliai mąstyti ir aš netikiu tais momentiniais tokiais, ne, kur va to perskaičiau, supratau. Aš suprantu, kad gyvenimas jis tęsis, jis ilgas, nuolatinis tobulėjimas ir progresas. Ir man visada skaitimas, ten, net aš, pažiūrėjau, tą pačią trečią knygą, ten, aš to išimu visokių testų ir taip toliau. Irgi aš sakau, nu, ne, aš tengi ir parašau, kad netikėkite, kad va dabar va čia jis ištestosit, tai taip ir bus visą gyvenimą. Šiandien va taip, bet po 6 mėnesių gali būti kitaip. Ką tada su to darysit? Bėgiosit su liniuote, bėgiosit su trafaretu. Nežinau, man va tokie momentiniai, kur va ten perskaičiau, parašiau, padariau ir viską įsprendžiu visiems laikam, pff, nežinau.
Bet šiaip aišku, aš tikiu, nu, tai čia faktas. Čia, nu, čia, aš nežinau, ar tai mokslas jau tapo mokslu, bet tikrai. Žinot, dar vienas mokytojas mano sako, net sako, aš ant tiek suprantu žmonės, nes tūkstančiai irgi pro praėjo, kad aš galiu pagal veido bruožus, o tą pačią veidoti yra veidoskaita, pagal bruožus pasakyti jau, koks jisai yra. Nu, tarkim, jisai sąžiningas ar ne, ten aferistas ar ne, jisai patirtys. Tai va čia tas pats. Tiesiog jeigu iš to yra mokslas, jeigu iš to padaryti tyrimai, ne, ten milijonai žmonių, nu, tai gali tapti tokia kaip sistema, kada tu paimi ir vat, nuskaitai. Bet, nu, nežinau, jo, nu, niekur nėra iki 100% garantijos. Draugai, negalvokite, kad va šitą išmoksite ir dabar atrinksit, pavyzdžiui, savo į poras idealų žmogų, į darbuotoją, ne, vat, nu, aš suprantu, iš kur kojas dygsta, ne, bet vat, gaut kažkokį instrumentą, kurio paimu, pridedu ir pataiko. O, Vytautas jau parašė, super, ačiū. Užbombarduojam, bus gerai. Kada? Nu, bet Evgenijus sakė, kad išeis ta knyga, o jau čia, nu, jau kalba nuo gruodžio ir jos vis nėra, tai gal jūs pamiršot, gal jinai jau išėjo, mes nežinom, kurią galima įsigyti, prašau. Gerai, jeigu manęs nematot. Taigi, gerai. Jonas klausė, kaip atsikratyti baimės kalbėti, pavyzdžiui, su klientu kitame laido gale. Pradėk nuo mažesnio skausmo. Pakalbėk su mama. Po to su sesė, po to su mamos sesė, po to ten. Ne, aš nesityčiu, rimtai. Aš taikiau savo tikrai tokius dalykus. Dabar aš galvoju, kaip. Ar aš taikau kažkur savo, kur vat. Nu, turbūt ne, negaliu pasakyti. Bet iš tikrųjų, nuo mažo, mes viską užsibrėžėm, skambinti kažkokiam rimtam, solidžiam žmogui, įmonės vadovui, kuris vadovauja ten, nežinau, 5000 žmonių. Tai aišku, kad tai visiems ir man galbūt nebūtų taip jau, zdarova, ne? Nu, todėl pradėkit nuo mažo, nuo vaiko kieme. Nebijo, nuo kaimynų. Ir jūs taip išsivaištiniruojate ir pamatot, visi žmonės, visi šneka, visi turi tų pačių problemų. Patikėk, kad aš tiek žmonių pažįstu. Visi ir verkia, ir depresija, ir pyksta, ir prisigeria. Visi, nu, visi tas pats. Nu, tai čiagi kažkas mažiau, kažkas daugiau, bet mes visi žmonės. Ir liksim žmonėmis ir ačiū Dievui. Ir ačiū Dievui. Taip. Nu va, tai Dimantė sako, 15 minučių užtenka žmogų pažinti. Nu va, patirtis, analizė. Nuolat mokintis ir tą išmoksti. Nuliuks, valanda, kaip tik. Ačiū draugui už klausimus. Ačiū labai, jeigu parašysite dėl mano trečios knygos. Siųskit klausimus, rašykite ir čia, arba rašykite po kokio mano postų, nesvarbu. Aš išgaudau, pamatau, juos surenku ir va taip atsakinėjau. Tikiuosi, jums patinka, man tikrai patinka. Todėl tikiuosi, antradienį vėl pasimatysime. Jeigu ne, nu kažkur aš pranešiu iš anksto. Ačiū, draugai. Viskas jūsų rankose, viskas yra įmanoma. Gero vakaro visiems ir iki.